Sveiki, jūs matote dvi gitaras. Iš pirmo žvilgsnio jos atrodo nieko labai nesiskiria. Bet viena yra klasikinė, kita yra akustinė. Ir kurią geriau rinktis. Ypač tada, kada norite pradėti mokytis groti gitarą. Taigi dabar ir pasižiūrėsime, kuo jos skiriasi, o kuo panašios. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt. Pirmiausia, pabandykite atrasti skirtumų šių gitarų. Gerai įsižiūrėkite ir pabandykite surasti bent 3, 5, o galbūt ir 10 skirtumų. Ar lengva bus jo surasti? Skirtumas numeris 1, tai yra grifo galvutė. Jūs turbūt puikiausiai matote skirtumus, kaip prisuktos stygos akustiniai gitaroj ir kaip prisuktos stygos klasikiniai gitaroj. Akustinėse gitarose retai pamatysite, kad būtų kiaurymės. Klasikiniai tai yra standartas. Skirtumas numeris 2, tai kaip tvirtinamos stygos. Jeigu akustinėse gitarose, stygos dažnai yra paprasčiausiai praveriamos ir stygų galiukai užlaiko, kad jį neįsitrauktų ir tokiu būdu toliau prisukama styga. Klasikinėse gitarose yra stygos fiksuojamos be metalinių galiukų, todėl jos pačios save prispaudžia ir laiko. Ir ploniausios stygos, kad būtų stipriai laikytųsi, net užsukamos keletą kartų. Kodėl klasikinėse ir akustinėse gitarose stygos kitaip tvirtinamos? Klasikinėje gitaroje stengiamasi, kad metalinių detalių būtų kuo mažiau. Kad medis kuo gražiau rezonuotų ir kuo gražiau atskleistų savo visą tembrą ir gitaros skambėjimo spalvą. Bet kokios metalinės detalės šiek tiek duoda kitą skambėjimo atspalvį. Akustinėse gitarose nėra taip svarbu, kad metalo būtų mažiau, nes pats skambesys yra šiek tiek metalinis. Ir skirtumas numeris 3, tai yra stygos. Manau, tai yra vienas esminių skirtumų. Akustinėse gitarose yra metalinės stygos. Pirmos stygos, kai pažiūrėsite, yra plieninės. Kitos, tas pats plienas, kaip ir pirmosios stygos, bet dar plona vėlele yra apsuktos, kad būtų paprasčiausiai storesnės. Klasikinės gitaros stygos yra nailoninės, sintetinės. Kartais mes maišome, galvojame, kad storiausios stygos ketvirta, penkta, apsuktos irgi vėlele, kaip ir akustinės gitaros stygos, bet viduje randasi nailonas, nailoniniai siūleliai ploni, sintetiniai, kas duoda visai kitokį gitaros skambėjimą. Taigi vienas pagrindinių šių gitarų skirtumų yra jų stygos. Ir stygos duoda kitokį gitaros skambesį. Sintetinės stygos, klasikinė gitara ir metalinės stygos akustinė gitara. Jeigu abejojate ir norite atskirti, kurią gitarą laikote rankoje, klasikinė ir akustinė, tai pasižiūrėkite į stygas. Ir jeigu stygos yra sintetinės, nailoninės, tai bus klasikinė gitara. Jei metalinės, matysite vielą. Pirmos, antros, stygos, trečios netgi. Tai tada bus akustinė gitara. Taip pat pagal grifo galvutę. Skirtumas numeris 4. Labai svarbus skirtumas. Tai klasikinės gitaros grifas yra platesnis. O akustinės yra siauresnis. Tai duoda visai kitą grojimo kokybę. Kadangi klasikinės gitaros grifas yra platesnis, tai ir atstumai tarp šešių stygų yra didesni. Vadinasi, mes turim daugiau erdvės pirštams statyti. Nes jeigu aš prispaudžiu vieną stygą, tai iki gretimai esančių stygų atstumas bus didesnis ir man bus lengviau prispausti tą stygą, nepaliečiant gretimai esančių stygų. O kaip grojam, tai turėtų ar ne skambėti tik tą stygą, kurią spaudžiam paprastai. Nebent specialiai spaudžiam kelias stygas. Akustiniai gitarui grifas yra siauresnis, taigi atstumai tarp stygų yra mažesni. Ir kada statome pirštus, tai pirštus reikia statyti pakankamai tiksliai, nes jeigu mes truputį netiksliai statysim pirštą, paliesim gretimai esančią stygą ir jinai neskambės. Taigi reikia daugiau atidumo. Kodėl taip yra, kad klasikinė gitara su platesniu grifu, o akustinė su siauresniu? Nes kartais labai norisi, kad ir akustinė gitara būtų platesniu grifu.
Aišku, jūs galite rasti įvairių gamintojų gitaras, kurie šiek tiek paplatina grifą, taip pat klasikinį pasiaudina. Bet mes kalbam šiuo atveju apie standartinės gitaras. Akustinė gitara dažniausiai yra grojami akordai, akomponuojam dainoms. Ir kada grifas yra siauresnis, stygos arčiau yra viena kitos, pirštai taip pat yra arčiau vienas kito. Mums nereikia labai plačiai kažkaip tai imti akordus. Viskas yra siauriau ir paprasčiau. Klasikiniai gitarai, kada grifas yra platesnis, jį skirta daugiau groti, atlikti klasikinius kūrinius, reiškia, kairės rankos pirštom darbo yra daugiau, taigi ir erdvės jam reikia daugiau. Todėl didesnis atstumas tarp stygų mums suteikia daugiau erdvės ir paimti plačius įvairias sudėtingas figūras su pirštais yra lengviau. Kitaip mes, kada jėmam plačiai, liesim gretimai einančias stygas ir bus sunku prispausti. Kada grojate gitarą, priklauso nuo pirštų, nes jeigu pirštai jūsų yra šiek tiek plonesni, tai jums bus lengviau groti su akustinė gitara. Jeigu pirštai, kaip mano, stambesni, su akustinė būna groti šiek tiek problematiškiau, nes pirštą, aš kaip jau minėjau, turiu statyti labai tiksliai. Ir jeigu aš tik tai dalį milimetrų į pasuką aukštyn ar žemyn, lėčiu gretimai einančią stygą ir jinai neskamba. Todėl aš šiuo atveju grodamas su akustinė gitara labai dažnai turiu naudoti bare akordus, kada su vienu pirštu prispaus kitas stygas, nes sugrūsti savo stambius pirštus į vieną, sakysim, skirsnį, tokias figūras, kur daug pirštų vienas ir tik kito, man nėra labai patogių. Galbūt todėl aš ir pasirinkau groti pagrindę, mano mėgstama gitara yra klasikinė. Apie stygas. Metalinės stygos yra plonesnės už nailoninės sintetinės. Todėl pradedant groti gitarą, pradžiai labiau skaudės pirštai. Kada mes spaudžiam stygas, tai kaip peilio ašmenimis. Ir tai nemalonus jausmas. Ir turi praeiti šiek tiek laiko, kad užsidėtų nuospaudos mazoliuką ant pirštų galų ir mums jau būtų komfortiškai pakankamai groti pirštams ir neskaudėtų pirštų. Klasikinė gitara yra sintetinės stygos, jos yra storesnės. Ir kada mes spaudžiam, mums pirštai netaip skaudės. Tuo pačiu jos yra minkštesnės, netaip stipriai įtemptos, turi didesnę amplitudę judėjimo. Groti pradžiai būna žymiai lengviau fiziškai, mažiau skauda pirštus ir mums lengviau būna statyti įvairias pirštų kombinacijos, nereikia labai didelio tikslumo. Tad kokią gitarą pasirinkti? Klasikinę ar akustinę? Atsakymas labai paprastas. Ta, kuri gražiau jums skamba. Kada mes klausomės šio laikinės muzikos, pagrindai girdime grojant su akustinė gitara. Kada girdime įvairius atlikėjus, kurio pasikabinė gitarą groja ir dainuoja, pagrindai jie naudoja akustinė gitarą. Ir mūsų ausis dažniau pripratė prie tokio skambesio, todėl pagal skambesį dažniau renkasi žmonės akustinės gitaras. Klasikinė gitara daugiau naudojama, aišku, klasikinės muzikos atlikimus, kažkokios akademinės, taip pat pakankamai plačiai naudojama bardų. Kadangi bardas groja vienas, jam reikia ir bosinės linijos, ir akordus apgroti, vien tik tai ritmų groti akordus būna šiek tiek nuobodoka, todėl bardai dažnai irgi renkasi klasikinės gitaras. Iškyla klausimas, ar galima gitarą pirkti internetu? Taip galima, kaip ir kiekvieną prekį. Bet mes kaip ko nepajausime. Nepajausime, kaip patogus mums šitas grifas rankai groti. Nes kiekvienos gitaros grifas turi kitokį radijusą. Vienų gitarų grifai labiau išlenkti, kitų plokštesni. Ir jūs turite pabandyti, kaip jums patogu būtų groti. Nes kartais gitara pagal savo techninius parametrus, mediena gali būti pakankamai gera ir kaina pakankamai nemaža. Bet jeigu jūs pasimsite groti, sakysite, kairiai rankai man nepatogu, kažkaip labai plačiai. Ir vieni mėgsta naudoti labiau siauresnius grifus, o kiti atvirkščiai mėgsta labiau stambesnius. Pirdami internetu jūs šito dažniausiai nepastebėsite. Klasikinės ir akustinės gitaros formos taip pat skiriasi. Ir pagal tai galima spręsti apie gitarą, kokią turite rankose ar kokią matote, ar klasikinę ar akustinę. Klasikinės gitaros formos pakankamai stabilios, jos jau prieš porą šimtų metų atidirbtos ir jos beveik nesikeičia. Gali būti išpjova, kad grot solines partijas ir pasiektume su kaire ranka kažkur aukštesnėje grifo vietoj.
Skiriasi, aišku, mediena, pagaminamas, bet pati forma iš nuotraukos per daug net neatskirsi. Akustinės gitaros formos būna labai įvairios. Vienų gitarų deka yra mažesnė, kas yra dabar labai populiaru, nes taip vadinama travel gitaros, jos labai patogios kelioniai, nešiotis, kažkur pagrot gatvėje, nes jos yra nedidelės. Visiškai nedidelė, kad būtų patogu transformuoti. Aišku, ji neduos tokio sodrumo, nes kuo didesnė šita deka, tuo labiau sustiprina garsą, jisai galingesnis, sodresnis. Bet iš kitos pusės nebus taip patogu laikyti gitarą, jeigu šita deka bus labai didelė. Todėl renkantis gitarą labai rekomenduoju vis dėlto paturėti ją rankose, išbandyti, palaikyti ir kaip aš sakau, kaip rūbą. Pasižiūrėti, ar jums tinka ar netinka, ar limpa prie jūsų. Nes kartais gali būti visi techniniai parametrai labai puikūs, kaina labai puiki, bet pasiimat į rankas ir jaučiat nemano. O tai yra, manau, pakankamai svarbu, nes jeigu jums gitarą norėsis turėti rankose, kaip patogų rūbą norisi nešioti, tai jų taip pat ir norėsis groti. Todėl atkreipkite dėmesį į gitarų formą, į grifo radiusą, į stygų minkštumą, kietumą. Jeigu, aišku, stygos būna labai kietos, jas galima pakeisti minkštesnės ir kažkiek bandyti, bet jeigu atstumas tarp stygų ir grifo bus pakankamai aukštas, tai vis tiek spausti jums bus pakankamai sunku. Todėl renkantis tiek klasikinę, tiek akustinę gitarą, turite atkreipti dėmesį, kaip aukštai ar žemai yra stygos virš grifo. Akustinės gitaros maždaug 12 skirsnį, 14 styga turėtų būti apie 3 mm. Jeigu ji yra aukščiau, tai prispaus bus sunkiau. Jeigu bus daug žemiau, tai dažnai būna, kad mes grojam garsiau ir į baršką. Klasikinės gitaros stygo aukštis, sakysim, 12 skirsnį virš grifo, jau gali būti aukštesnis negu akustinių. Paprastai gali būti siekti 4, net iki 5 mm. Kadangi klasikinė gitara vis tiek pagal savo konstrukciją labiau pritaikyta groti nei garsinus, kad jis išgautų gyvą garsą, todėl mes turim garsiau užgauti stygas, jos stipriau rezonuoja ir turi būti šiek tiek aukščiau grifo, kad nebarškėtų. Nes jeigu bus labai žemai, prispausti mums bus lengva, bet stipriau užgavus į barškės. Turbūt matėte, kad gitaros būna įvairių spalvų, kurią geriau rinktis. Aišku, kuri jums labiau patinka, bet paprastai stipriau spalvoja biudžetinės gitaras, kadangi dažai tai yra chemija, kuri šiek tiek pakeičia medžio struktūrą ir gitara netaip sodriai skamba. Todėl pigesnės gitaras dažo pakankamai stipriai, įvairioms spalvom įvairiausiais atspalviais. Gitaros, kurios skirtos labiau atskleisti savo visą pilną tembrą, yra nedažomos. Išimtiniais atvejais, jeigu tai yra grinai muzikanto dėl atlikimo dizaino pageidavimas, ar ne, kartais grinai pasirodymui, koncertui, kažkam reikia tam tikro dizaino, spalvų ir gitaros yra įvairiausiai išmarginamos, spalvinamos, tuninguojamos. Jeigu gitara yra nauja ir ryškių spalvų, tai greičiausiai bus biudžetinės klasės gitara. Ji brangesnės gitaros paprastai retai yra dažomos, bet pasitaiko visko, aišku. Gitaros kaina priklauso nuo gitaros dažnai skambesio. Nes techniškai, kuo platesnis diapazonas aukštų, žemų, vidutinių, kaip gerai jie atliepia ir skamba, tuo geresnė, kokybiškesnė gitara, aišku, turi derėti gerai, grifas suderintas gerai, tuo jos kaina bus didesnė. Bet teko sutikti taip, kad žmogus perka pakankamai brangią gitarą ir tikrai, kada perbauki skamba ir aukšti, ir žemi, sodri gitara, bet žmogui nepatinka, sako, aš pripratęs daugiau prie aukštesnių garsų. Tai yra, kad skambėtų ryškiai plonos stygos. Kitigi labiau mėgsta žemus. Kada perkate gitarą, neužtenka tik jos techninių parametrų, kaip jį gerai atkuria aukštus, žemus, vidutinius, bet išbandykite patys, ar jums jos tembras skambesys patinka asmeniškai. Nes tai skonio dalykas. Nėra geros ar blogos. Jeigu jums gražu, kaip skamba gražiai, tai reiškia ir gerai, nes muzika turi būti arba graži, arba jos visai nereikia. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.